повесте сантракова. Kviečia mus Justina Kmieliauskaitė, Akvilė Titorenko ir ruošiasi kovai dėl išėjimo į finalą. Regbita Šataitė Kėdainiai, Goda Vaičytė Kaunas Andrečio Patano. Juste, jamsiu. Katavi, žiūrėk kraštą. Gerai, iki galo. Paleidu. Taip gerai. Ramiai kojas plačiau. Rankas prie save. Žiūrėk kilimo kraštą. Ir viršų, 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 viršų. Drąsiau, drąsiau, drąsiau. Visą laiką judesi. Tempo. Gerai. Iki galo tau. Vėl. Kaip gerai. Ai, ne. Pirmininkas. Plačiau kojas, gerai. Rezultatu. Ate. 10-0 nugalėjo Sandra Žalytė. Gerai, gerai. Pavasarį žiūrėk plačiau kojas. Gerai, gerai buvo. Raminta Žurauskaitė. Gerai. Vidury, vidury, gerai. Pakartotinai kviečiama Raminta Žurauskaitė Andrė. Ranka, paėmė. Ranka. Nu, va, kur namo. Ir po šitos kovos atvyksta ketvirto tarpus pasas. Pasiduok. Pasiduok. Anjosai, anjos. Oi, žiūrime, kokie namo kovo. Oi, gerai, gerai. Ne. Kokie būtų. Nu, jo. Jūs te ranką sakiau prie savęs. Bambukė, būtų tokia, jeigu neįsiuoja. Viršų, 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 gerai, gerai. Tarpyk ją. Užkabinti reikia, gerai. Negriuk jūs tek, tuoji. Pirma paėmima, gerai, gerai. Jau tas sunkiai. Juste, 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 juste. Pripuok vanai. Juste, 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 viršų ir ištempyti ją, neikam juos, ir visą laiką vidurį tavo užpakalės į vidurį turi žiūrėti. Galėjo atskonyti, o vėjus, arbitras laisvas. Arterį vėmba, vos vos jau buvo, ne? Tempo, tempo. Pirma, pirma, pirma. Nešokam jos. Gerai. Blokuoja. Taip. Žemiau. Taip, žemiau diržo. Hansok. Nugalėjo Justina Kmieliauskaitė. Laiką. Pasakykit. Laikas. Žemiau diržo. Gerai, kad jie pasakiau.